Sveiki. Jūsų dėmesio yra Raseinių krašto televizijos žinios. Ir šiandieną žiniose matysite. Dalyvaudama eksperimente, mūsų rajono savivaldybė sutaupė daugiau nei 4 milijonus litų. Raseinių rajono mokymo įstaigų vadovai aptarė 2013 metų strateginį veiklos planą. Raseinių turizmo ir verslo informacijos centre nauja vadovė. Suskubkite apsilankyti Raseinių krašto istorijos muziejuje veikiančioje miniatūrų parodoje. Dėka rizikingo sprendimo dalyvauti eksperimente, daugiau kaip 4 milijonai litų jau sutaupyti. Praėję metai nebuvo lengvi socialinio skyriaus specialistams. Nuo pirmųjų sausio dienų teko pasitvirtinti tvarką ir patiems prisimti atsakomybę, kam iš tiesų mūsų rajone yra reikalinga socialinė piniginė parama. Taip prasidėjo 2012-ieji. Šiandien socialinės paramos skyriaus darbuotojai jau konsultuoja kitų savivaldybių specialistus, dalinasi patirtimi. Pasigirsta kalbos, kad nuo ateinančių metų pagal tokią tvarką gyvens visos Lietuvos savivaldybės. Iš tikrųjų, pradėjus įgyvendinti šį projektą, buvo tokios ir baimės, ar mums pasiseks, ar netruks pinigėlių, ar savivaldybei pačiai nereikės jų pridėti. Bet metų gale tikrai mes galime pasidžiaugti savo rezultatais ir sutaupytais pinigėliais, kuriais savivaldybė galėjo paremti tas įstaigas, kurioms metų gale labai trūko pinigėlių, padėti tiem žmonėm, kuriems tos paramos labiausiai reikėjo. 12 metam piniginiai socialiniai paramai buvo skirta 12 milijonų 393 tūkstančiai. Pašalpom mes sunaudojom 7 milijonus 500 tūkstančių litų ir apie 500 tūkstančių administravimo išlaidų. Tai yra darbuotojų darbo užmokesčiai, kanceliariniam prekiam, kūrui. Taip pat buvo pirktos įrankiai, pirkti įrankiai seniūnams, kurie tos įrankius panaudojo visuomeniai naudingai veiklai atlikti. Ir mums liko 4,4 milijono litų, kurie buvo išskirstyti metų eigoje tom įstaigom, kaip minėjau, kam labiausiai trūko. Tai ir švietimo įstaigos buvo paremtos, ir nevyriausybinės organizacijos, ir viešosios įstaigos, kam labiausiai trūko. Na ir šie metai, kaip prasidėjo, pernai metai tai buvo bėgime, strese, bandyme suvokti sistemos, o šis sausis? Šis sausis taip pat kyla daug minčių, kad įstatymas dar taip pat ruošiamas, vis buvo pažadėta, kad bus pakeista sausio pirmai, bet atidėta. Taip pat savo tvarkas norime dar tobulinti, kad padirbus pasimatė, kas negerai, ką gal per daug nuskriaudėm reiktų atstatyti. Tai tikrai ruošiame sėsti ir dar peržiūrėti savo tvarkas visas, jas patobulinti, nes šitoje vietoje tai dar tikrai yra minčių. Ir manau, kad visų, aišku, tie pinigai sutaupyti buvo visų kartu dirbant draugiškai, bendradarbiaujant su seniūnais, su specialistais dirbančiais seniūnijose, taip pat glaudžiai bendradarbiaujant su kitomis įstaigomis, su mokesčių inspekcija, su darbo birža. Tai manau, kad tas ryšys nenutrūks, kad dar yra minčių, reikės susitikti vėl, nenutraukti susitikimų, kurie vykdavo praeitais metais. Ir manau, kad ateinančiais metais taip pat savivaldybę paremsime ir iš tų piniginiai paramai skirtų lėšų kažkiek liks ir kitom reikmėm būtiniausiom savivaldybei. Buvęs socialinės apsaugos ir darbo ministras aktyviai domėjosi, kaip sekasi 5 savivaldybėms pasiryžusioms dalyvauti pilotinėme projekte. Naujoji ministrė Algimanta Pabedinskienė kol kas neplanavo susitikimo su eksperimentiniu savivaldybių atstovais, tačiau viešai jau yra deklaravusi palaikymą. Taip, kitos savivaldybės taip pat domisi ir praeitais metais buvo atvykusios pas mus patirties pasisemti ir dabar dar sausio mėnesį bendravome, kad jau ir tvarkas ruošiasi ir tikrai planuoja dirbti taip, kaip ir mes tos 5 savivaldybės. O jeigu kalbant apie naująją ministrę, tai kol kas mūsų susikvietus nebuvo, aišku, dar jie yra daug darbų ir reikia susipažinti su visa sistema, bet iš spaudos, iš pranešimų, ji tikrai
gal ir jūs girdėjote, palaiko tas 5 pilotinės savivaldybės ir pritarė, kad tai turi būti dirbama visoje Lietuvoje. Ar dar matote kažkokius spragų ir nišų, kurioje būtų galbūt galima dar pataupyti, arba kaip tik galbūt jau reikėtų atsižvelgti tai, kad na, gal jau ir per daug pataupom kai kada? Dar nišų matome, kaip tik va dabar buvo ir miesto seniūnas ir kaip tik kėlėme dar vieną tokią problemą, kur matome tikrai, kad galėtume pataupyti, gal toje vietoje sutaupę padėti, kur gal per daug sutaupėme sugražinti, nes dabar pradėjo mažinti socialinės pašalpas ilgalaikiam bedarbiam, tai gal čia kažką daryti. Tai būtent kompensacijų skirimas. Turbūt žino daugelis, kad vieni asmenys prisiregistruoja, gyvena iš tikrųjų visai kitur ir gauna kompensacijas. Tai kompensacijas, kad skirti asmenims, jeigu pagal faktinį gyvenamąją vietą. Jis jeigu ir deklaruotas, tai ir faktinį gyvenamąją vietą jam turi sutapti. Mhm. Tai tas dar spraga yra, tai čia irgi yra didžiulis darbas, šį reiktų visuomenės pagalbos, reikėtų seniūnaičių pagalbos, nes skyriaus specialistai to padaryti arba seniūnijų specialistai negalėtų. Todėl reiktų, kad įsijungtų labiau visuomenė ir mes ruošėmės keisti tvarką ir toje vietoje irgi įvesti tvarką, nes šita vieta dar liko nesutvarkyta. Šią savaitę Raseinių švietimo centre vyko mūsų rajono mokymo įstaigų vadovų pasitarimas. Susirinkę rajono mokymo įstaigų vadovai dalyvavo pasitarime, kuriame buvo aptariamas tolimesnis 2013 metų veiklos planas. Susirinkimą pradėjusi švietimo kultūros ir ugdymo skyriaus vedėja Regina Petreikienė pristatė šio pasitarimo tikslus ir uždavinius. Trumpai apžvelgė praėjusiu metu rajono švietimo biudžetą. Iš tikrųjų dėl taupimo buvo tarimasi, tai nėra vieno žmogaus strategija, tai nėra vieno žmogaus apmąstymas. Apie taupimo strategijas kalbėjome su savivaldybės vadovais, kaip jūs minėjote, su buvusiu meru Remigijumi Ačiū, su vicemeru, su administracijos direktore, su mokyklų vadovais. Gal pamenate, mes kalbėjome apie taupimo planą, kurį mes sukūrėme kartu su mokyklų vadovais. Matydami situaciją, kad iš tiesų mokinio krepšelio trūks iki mokslo metų galo, sutarėme dėl 13 punktų, kaip planuosime lėšas, kad peržiūrėsime neformaliojo ugdymo būrelius, ar tikrai tikslinga lankyti tik keletą vaikų tą būrelį. Galbūt iš pat pradžių buvo daug mokinių tame būrelyje, bet galbūt nepasiteisino programa ir liko keletą vaikų. Labai prašėme peržiūrėti, ar tikrai visi racionaliai veikia, ar tikrai racionaliai naudojame lėšas neformaliajam ugdymui, ar racionaliai naudojame lėšas savarankiškoj mokymui, namų mokymui. Taip pat peržiūrėti ugdymo plano galimybės. Gal nėra tikslinga skirti į grupės. Gal nėra tikslinga alternatyvias pamokas vesti, jeigu tai yra tiesiog papildoma pamoka, kad pagilintų mokiniai žinias. Taip pat persvarstėme galimybę atlyginimus mokėti klasių vadovam. Gal galima sutaupyti būtent per šį punktą, kad mažiau valandų skirti klasės vadovui. Iš tikrųjų, mes visi puikiai suprantame, kad klasės vadovas dirba labai daug ir tikrai ne tiek valandų, kiek galime mes skirti. Bet situacija ir finansinės aplinkybės lėmė, kad turėjom susiveršti diržus ir taupyti lėšas ir 2012 metus užbaigti su kuo mažesnėmis skolomis. Sakykit, ar buvo praėjusiais metais mokyklų, kuriams prireikė papildomo finansavimo? Taip, iš tikrųjų, perskirstinėme mokinio krepšelio lėšas, kadangi reikėjo mokėti išeitinės mokytojams, taip pat buvo uždaryta Raseinių pagrindinė mokykla, reikėjo taip pat mokytojams išmokėti išeitinės. Taip, kad dalis mokyklų vadovų atleido mokytojus pensinio amžiaus, tiesiog išėjo į užtarnautą poilsį ir reikėjo daugelį mokyklų išmokėti išeitinės išmokas ir iš tikrųjų čia buvo didelė našta mokykloms naudojant mokinio krepšelio lėšas ir galvojant apie tai, kaip sutaupyti, kad į 2012 gruodžio mėnesį galėtumėm išmokėti bent jau avansus mokytojams.
Pasakykite, 2013 metų, kokie naujoviai, galbūt pokyčiai, gal kokie numatyti, ką planuojate naujais metais? Dabar šiuo metu yra svarstomas švietimo ir ugdymo užtikrinimo programa, taip pat dėliojamos lėšos, kiek mokinio krepšelio lėšų mes gauname kaip valstybės dotaciją. Įvertinus situaciją, vis dėlto 2013 metai nebus geresni. Reikės toliau galvoti mokyklų vadovam, kaip sutaupyti, kaip sudėlioti ugdymo planus, kad iš tikrųjų racionaliai naudotumėm lėšas ir kad pagerės situacija švietimo ugdymo įstaigų finansavimo klausimų. Raseinių Viktoro Petkaus pagrindinės mokyklos direktoriaus pavaduotoja ugdymui Eugenija Pagirėninė pristatė įvairių tipų pamokų metodus, jų klasifikaciją bei vaizdinius pavyzdžius. Švietimo kultūros ir ugdymo skyriaus specialistas Jonas Tamošaitis pristatė 2013 metų veiklos strateginį planą bio įgyvendinimo priemonės. Nuo pirmųjų sausio dienų Raseinių turizmo ir verslo informacijos centre pasikeitimai. Prie šios įstaigos ugdymo vairo stojo naujas vadovas. Kol kas laikinai vadovo pareigas nuo šio eina Danutė Ožekauskienė, buvusi Raseinių pagrindinės mokyklos direktoriaus pavaduotoja ugdymui. Vadovė pirmasias naujos veiklos savaitės skiria susipažinimui su šio centro specifika, veiklos pobūdžiu ir perspektyvomis. Darbo specifika yra visiškai skirtinga negu tai, ką aš dirbau iki tol, kadangi aš dirbau mokykloje, buvo direktoriaus pavaduotoja ugdymui ir ten dirbau žinodama viską, kaip, ką padaryti. Čia yra specifika visiškai kita ir tiesiog pradėjusi dirbti, dabar tik tai pradedu suprasti, kas, kaip ir ką daryti. Manau, kad turizmo ir verslo informacijos centras gali gyvuoti, veikla turėtų būti žymiai ryškesnė. Manau, kad labai didelį dėmesį reikia skirti veiklos viešinimui, informavimui apie teikiamas paslaugas ir manau, kad Raseinių gyventojai turi žinoti, kur Raseinių turizmo ir verslo informacijos centras randasi, kokią veiklą vykdo ir kokias paslaugas teikia. Planuojame didelį dėmesį skirti jauniems verslininkams. Jeigu pasiseks, planuojame įkurti verslininkų klubą. Manau, kad šio klubo dėka verslininkų bendradarbiavimas taptų glaudesnis, aktualesnis ir galbūt ir jie galėtų papildyti vienas kitą teikiamomis paslaugomis. Manau, kad pradėjome bendradarbiauti jau su Žemės ūkio rūmais, su viešąja įstaiga Versli Lietuva. Pradėjome bendradarbiauti su vietos žuvininkystės grupe, su aplinkiniais rajonų centrais dalintis informaciją. Pasidarėme analizę, įsiskyrėme, kur yra grėsmės, kokios yra galimybės, numatėme. Ir manome, kad vykdysime veiklą ir tęsime pradėtas tradicijas ir galbūt atrasime naują veiklą. Planuojame projektus, projektų rašymą, projektų vykdymą, pritraukiant lėšas į rajoną. Turizmo srityje jau dabar organizuojame ekskursiją į turizmo ir laisvalaikio parodą Adventur, kviečiame dalyvauti. Planuojame reprezentuoti rajoną tarptautinėse parodose. Centre yra gana daug leidinukų, lankstinukų apie Raseinių kraštą, regioną, miestą, apie Lietuvą. Todėl mokyklos, įmonės, jų atstovai, kurie vyksta į užsienį, jie galėtų pasinaudoti šią medžiagą atėję į centrą. Centro patalpos yra labai gražios, yra salė. Mokyklos galėtų vesti ir integruotas pamokas, reikėtų tik tai ateiti. Tikrai suteiktumėm galimybę nemokamai naudotis sale, vesti tas pamokas ir vaikams būtų smagu, ir mokytojams būtų išėjimas ir naudinga, ir medžiaga, ir verslumo ugdymas.
O seminarus būdavo tradicija ruošti? Seminarus mes irgi vedame. Pirmasis seminaras jau bus vasario 7 dieną. Jį ves viešosios įstaigos Versli Lietuva departamento vyriausiai specialistė Laimutė Kalinauskienė. Ir kalba eis apie verslo pradžiamokslį, verslo ABC ir pirmųjų verslo metų krepšelius. Todėl į šį seminarą kviečiame atvykti visus tuos, kurie planuoja pradėti savo verslą, nes šio seminaro metu bus dalyjami nemokami čekiai teikiamams paslaugoms gauti. Ir tai turėtų būti labai naudinga Raseinių gyventojams. Vasario 14-15 dieną vyks seminaras apie pasėlių deklaravimą. Antra diena bus darbo teisė ir teisinės žinias, tai irgi nemokami seminarai. Seminaras vasario pabaigoje bus darbo sauga ir priešgaisrinė sauga. Jų kaina yra žymiai mažesnė negu kitų organizatorių, taip kad irgi galima dalyvauti, galima ateiti. Grupės yra renkamos, laisvų vietų dar yra. Beveik 8 metus Raseinių turizmo ir verslo centrui vadovavęs Benediktas Siliūna šiandien dirba Raseinių verslo ir technologijos mokykloje profesinio mokymo skyriaus vedėjų. Beje, abu vadovai yra pedagogai. Pirmasis šio centro vadovas, ūkio ministerijai pradėjus rajonuose steigti tokius verslo centrus, buvo Stanislovas Bartkus. Šiandien savo žinias jis gilina centralizuotos šilumos ūkio srityje. Tai yra vadovauja Raseinių šilumos tinklams. Miniatiūros. Tai rankraštinių knygų iliustracija, iliuminacija, kuri yra tapoma tempera, guašu, akvarele, piešimo plunksnele, pasidabruojama ar paauksuojama. Miniatūra apima teksto iliustracijas, dažnai per visą puslapį, inicialus ir dekoratyvinius knygos apipavidalinimo elementus, atsklandas, užsklandas, ornamentus, vinietės, aprimimus, bordiūrus. Lietuvoje miniatūros paplito nuo 14 amžiaus. Visi meno mylėtojai esate laukiami Raseinių krašto istorijos muziejuje, kur šiuo metu vyksta miniatūrų paroda. Tautodailininkų Ilonos Daujotaitės Janulienės bei Vlado Jonas Čepono kūrybos darbai muziejaus trečiąjį aukštą puošia jau kelias savaitės. Didelėje erdvėje autorių miniatūros išties atrodo įspūdingai ir išdėliotos jos sinchroniškai, nuo didžiausių iki mažiausių, taip sudarydamos dar didesnį įspūdį. Pačios mažiausios miniatūros sujungtos tarsi į vieną didelį paveikslą, tačiau tenka pastebėti, kad tarp jų jokių sąsajų nėra. Būtent tuo žavus šių autorių darbai, teigia muziejaus dailininkė. Mes labai džiaugiamės turėdami galimybę dar vis draugauti su tautodailininkais iš Vilniaus, tai Vladu Šeponu ir Ilona Daujotaitė, nuo Maironio konkurso, nes Vladas yra nugalėtojas, mes vis draugaujame ir vis rodome kažką tai naujo. Tai yra tautodailininkai ir pristato netradicinę miniatiūrų junginių parodą, kaip jūs matote, labai įdomiai komponuota ir triptikai, ir diptikai, ir tas junginys iš tikrųjų ir daro tą tokią įstabėją. Miniatiūrų menas yra įstabus tuo, kad iš tikrųjų tu tiek pat sugaišti laiko, kiek ir prie didelio paveikslo. Galbūt čia manoma taip, kad mažas darbas, maža vertė, bet autoriai tikrai nuoširdžiai mums papasakojo savo ieškojimus, spalvinę išraišką ir būtent tą vertę. Nes įrėminti darbai, sutvarkyti darbai, jie tikrai atitinka tą kategoriją kaip ir didelių darbų. Apsilankyti šioje parodoje darbus galima iki vasaro 8 dienos, tačiau pašnekovai vilėsi dar pratesti šį terminą. Mes šią parodą atidarėme po 3 karalių ir galėsime matyti visą mėnesį, gal net 2, jeigu autoriai sutiks palikti. Jūsų nuomonė, ko jūs pati kaip muziejaus muziejininkė galėtumėte išskirti šios darbus? Mes džiaugiamės, kad šitie autoriai būtent parodė patį mažiausią formatą, tai vadinamas miniatiūros formatas, ir atliktas aliejų arba akrilu. Tad tikrai kviesčiau meistrus pasižiūrėti, kaip gražiai galime mažais potėpiais būtent užfiksuoti tą įstabų ir gamtos peizažų, ir nuotaikos judesį. Tai tikrai spalviškai labai gyvios miniatiūros ir jos papuoštų bet kieno namus. Tai tiek šio vakaro žiniose. Rytoj tuo pačiu metu kviečiame žiūrėti informacinę laidą Mūsų savaitė.